Barrios. Kšištofas tačiau jo nesulaukė perima. Na, dabar kamuolį Matas Vaitkus ir ataką rengė jau svečiai iš Uostamiesčio. Kšištofas čia pakilęs aukštai prieš Mineikį. Šis iš aukštų penketų bando žaisti Vytis ir klysta šakių krepšininkai. Mineikis iš trijų tas vėl rezultatyviausias savo ekipoje. Lavrinovičiaus sąskaitoje 12, Aurelijaus Pukelio 10. Daryti savųjų kažkų sąskaito šiandien. Tiesa, šešis rezultatyvius perdavimus yra atlikęs jis. Ojojoj, kaip dabar vėl galingai nepagaili savo šipsnio klaipėdiečiams. Šarakauskas. Mineikis arčiau krepšio ir gana nesunkiai. Nojus Mineikis prasiveržęs.